man patinka. Tikrai įspūdžiai ir nuoširdus žmonės. Radijos stoties FM 99 rubrikoje pokalbiai. Prie mikrofono Liudas Ramanauskas. Sveiki, bičiuliai. Šiandien mūsų pokalbių rubrikoje dvi žavios pašnekovės. Tai muziejininkės Rasa Stanevičiūtė ir Dovilė Balčiūnaitė Svirskė. Laba diena. Labadiena. Visada malonu matyti studijoje, nes kai studija užtuka muziejininkės, jos visada pilnos idėjų, jos visada pilnos gerų žinių, jo lab, kad iš tikrųjų iš muziejaus mes jau dažnokai girdime tokias įdomias žinutes. Ir štai šiandien, merginos, su jumis aš norėčiau pakalbėti ir apie tam tikrą paskaitų ciklą, nes kiekvienas gyvenime turime tam tikras vertybės. Sakau, kad visa žmonėje žavisi vandeniu, ugnimi ir dar kažkuo, tai kiekvienam galbūt skirtingai, bet štai jūs nusprendėt pakalbėti apie mūsų dzūkišką požiūrį į šiaudą, medį, molį ir geležį. Atrodo skirtingi dalykai. Rasa, todėl norėčiau jūsų paklausti. Tokia edukacinis paskaitų ciklas. Kaip kilo idėja būtent atsiremti į tos, atrodo, pamatinius dalykus, kurie dabar 21-ame amžiuje, na, jau nėra tokie dažni, ar ne? Na, pirmiausia, reikėtų pradėti nuo to, kad kalba šiaip ar taip eina apie etnografijos rinkinį. Muziejaus etnografijos rinkinį, kuriame saugome eksponatai susiję su 19-20 amžiaus žmonių kasdienybe. Ir jeigu užsuktumėte pas mane kaip rinkinio saugotojai svečius, jums turbūt iškart kiltų mintys susijusios su muziejinių vertybių medžiagiškumu. Tai vat, iš pirmo žvilgsnio daug medžio labai, taip pat daug šiaudo, gal kiek mažiau geležies ir molio, tačiau irgi tam tikros grupės išryškėja. Ir mes tiesiog, tiesdami dargi ir tradiciją, kiekvieną tą mūsų rinkinį palukštenti, panalizuoti ir būtinai pristatyti visuomeniai, pristatyti plačiai visuomeniai ir pažintiniais tikslais ir tais analitiniais, galima sakyti, tam tikrą prasme tikslais, nes tikrai įvairūs profesionalai domisi tuo, kas saugoma muziejinėse saugyklose, na, vat, nusprendėme tiesiog pasigilinti labiau tą medžiagiškumą, jo panaudojimą dzūkų būtent kasdienybėje. Na, aš suprantu, medis, molis, geležies, bet šiaudas. Nuo šiaudo jūs ir pradedate, ar ne? Nuo šiaudo mes pradedam. Gal iš dalies tiesiog dėl skambėjimo pavadinime šiaudas, medis, molis, geležis, o gal ir dėl to, kad dabar tas laikas, kada labai gražus ruduo, nors ir lietingas, nors ir vėjuotas, tačiau jis dar toks auksinis. Jisai mums primena apie tą praėjusią vasarą. O šiaudas mes jį pasižiūrėti galime labai praktiškai, ir galime truputį atsargiai romantizuoti. Aš labai mėgstu visada pabrėžti, kad šiaudas tai yra ta dalis augalo, kuri iškelia tuos grūdus, duona būsima į saulę ir visą tą laiką šiltai metų jisai renka saulę, renka jisai pats gelis vėjai, jis tarsi toks koncentratas, kuris po fizinės mirties augalo, ar ne, po nukirtimo, jisai vis dar jos pilnas yra. Tai va dar čia tokia galima išvesti tokią paralelę tarp tos šilumos, tarp tos saulės, kurios mes aišku pasiilgsime, tačiau ją va turime galimybę dar ir užsiakcentuoti čia šitą rudinį. Rasa, štai tas paskaitų ciklas, jis vyks muziejuje, ar ne? Būtent muziejuje, kurį mes įpratę surasti Savanorių gatvėje 6, ar ne? Ir visas ciklas, 1, 2, 3, 4 tam tikros paskaitos, ar ne? Ir ką galėtumėt pakviesti? Kam tai įdomu? Aš suprantu specialistus, aš suprantu žmonės, kurie jaučia tas savo šaknis, bet ar šios paskaitos jos gali būti, jo lab, kad dabar, pavyzdžiui, ši savaitė yra moksleivių atostogų savaitė, ar ne, ir gali būti puiki šeimos galimybė pabūti kartu ir prisiliesti prie tos mūsų etnografijos, tai tokiu būdu, per daiktus, per konkrečius pavyzdžius, ar ne? Taip, ir jūs, Liudai, jau iš dalies ir atsakėte, klausdamas, tai aš pradėčiau dar truputuką nuo toliau. Šitas paskaitų ciklas yra sudėtinė projekto daug didesnio dalis. Mes šiuo metu rengiame dar vieną katalogą, leidinį, kuriame pristatysime ryškiausius šitų keturių medžiagų, eksponatų grupės, va taip reikėtų sakyti. Ir čia yra tarsi įžanga tos paskaitos, tarsi
anonsas tam tikras ir vat, galimybė gal pirmiems išgirsti tą medžiagą, kuri bus pristatoma leidinė. Leidinys tiesa turėtų išvys dienos šviesą kitais metais ir yra jo parengimas šiuo metu finansuojamas Lietuvos kultūros tarybos ir aktyviai vat, šiandien paskutinė diena pateikti paraišką po laidos bėgsim uždėti paskutinius štrichus projektui dėl leidybos. Tai vat, tai tokia ta pradžia, o šiaip mes planuodami laiką konkrečiai tikrai galvojame apie mokinių atostogas, tam, kad mokytojai, kuriems irgi žinome, dažnai reikia ir to pastiprinimo, įkvėpimo, žinių, tai kad jie galėtų ateiti. Sulaukėme, tikrai pasiteisino šitas mūsų sprendimas, sulaukėme besiregistruojančių pedagogų, taip pat sulaukėme labai daug, turbūt didžioji dalis užsiregistravusių yra bibliotekininkių. Taip, tai labai tuo džiaugiamės ir, na, kaip sakyti, na, tokių pavienių lankytojų būsimų, taip pat ir su vaikais, tai labai plati ta mūsų auditorija žada būti. Na ir paskaitų ciklas platus, jo lab, kad jisai startuoja spalio mėnesį ir praktiškai visą lapkričio mėnesį, kuris mano nuomonė yra vienas iš niūriausių mėnesių ir ruduo baigėsi ir to geltonumo ir to šviesos mažiau yra ir tai yra puiki galimybė, ar na lapkričio mėnesiais, būtent tai bus lapkričio 3, lapkričio 14 ir lapkričio 28 dienomis 14 valandą skubėti į Kraštotyros muziejų. Taip. Na štai, o leidinys bus kitais metais. Aš tikiuosi, kad kultūros taryba vis dėlto atsižvelgs ir tai galės būti toks, na, konceptualus, galima sakyti, ar ne, leidinys, kuris jau bus puikiai naudojamas ir ateities kartoms, ar ne, vis tiek tai yra visa dokumentuota, viskas bus sudėta, tai yra iš esmės vos ne mokslinio darbo lygmenyje, ar ne? Šiaip leisdami leidinius, kadangi tai nėra pirmas tokio pobūdžio leidinys, orientuojamės taip. Į tą gilesnę analizę, šiuo atveju taip, analizės bus, tačiau jis daugiau bus tokio pažintinio pobūdžio. Mhm. Mes pristatysime eksponatus, pristatysime istorinį, etnografinį kontekstą apie juos, pateiksime tikrai kokybiškas Limis centre darytas nuotraukas, taip pat ir mūsų muziejaus fotografai jas darė, na, iš tikrųjų didelis tas darbas, taip pat mes bendradarbiavom su Nacionaliniu Mikalojaus Konstantino Čiurlionio dailės muziejumi, tai vat jų rinkiniuose saugoma tikrai daug nuotraukų, kuriuose yra užfiksuota ta mūsų krašto kasdienybė, tai yra nuo molinių pečių iki įvairių, tarkim, šiaudinių eksponatų, ten aslos matosi, ten mediniai darbo įrankiai, žmonės procese, kažką veikiantys, besidarbuojantys su jais, tai iš tikrųjų labai įdomių tokių siužetų turėsim. Jums, kuri puikiai žino visą tą Lietuvos kraštotyros muziejų etnografinį rinkinį, turbūt paieška eksponatų, kuriuos būtų galima panaudoti šiame paskaitų cikle, nebuvo labai sudėtinga. Nebuvo labai sudėtinga, vis tik aš jaučiau didžiulę atsakomybę, kad į tą areną, vadinkim, išeitų tie, kurie labiausiai verti. Kita vertus, kurie savo paskirtimi yra tokie, nu, netikėti, galima sakyti. Dažnai tai yra labai primityvūs iš pažiūros eksponatai, tačiau, nu, jie tam laikmetį, kada jie naudoti, tai jie buvo stebėtinai funkcionalūs. Va, tas visada daro didelį įspūdį, nes tie eksponatai, aš jau taip sakant, pasikartoju tikrai ir parodose, bet jie per laiką būdavo patikrinami, ar ne? Ir tos formos ir, na, maksimaliai pritaikytos tam, ką turi atlikti. Aš prisimenu, praėjusiais metais, kai mes darėme irgi ciklą apie muziejaus rinkinius, ir čia ir jūsų kolegos, ir jūs buvote atsinešę tokių unikalių dalykų, į kuriuos pažvelgus net nesupranti kartais, kam jie buvo pritaikomi, bet po to, kai papasakojo, tai ir tu matai, kokie jie buvo ergonomiški. Iš tikrųjų, ar ne, ir paimti į rankas ir tu jauti, kad, na, galbūt nereikia tiek daug įgūdžių ir tu gali pradėti juo dirbti, kažką daryti jau. Taip, būtent, jokių kažkokių papildomų, apsunkinančių mechanizmų, na, viskas, ko reikia, nei daugiau, nei mažiau. Na štai, ta mūsų išmintis, senolių išmintis, kuri materializuojasi įvairius objektus. Na gerai, šiaudas viskas aišku, su medžiu, na daug maž galime įsivaizduoti. Molis, kas tai mūsų kasdienybėje protėvių naudoti indai, visi kiti, ar dar kažkas gali būti?
Na, šita grupė buvo pati siauriausia, galima sakyti, ir mūsų rinkinyje saugomi tie artefaktai, tai yra iš esmės tai yra puodai, puodinės ir kepimui skirti indai. Ir jie vadinami taip irgi na, senobiškai terlės, terlyčios, čerpės, lakonios, na, tokios keptuvės paskirtį turintys indai. Jie yra baisiai aprūkę, juodi. Bet jie keramikiniai, iš keramikos. Tai, jie yra moliniai. Moliniai, kai kurie atlikti labai taip grubiai, lipdytinė ta technika, matosi nutrupėjimai, juose daug žvirgždo. Tai vėlgi, na, tokia archaika, labai įdomu yra. Ir va šitie būtent indai, nors jų yra labai nedaug, bet jie kai kurie mus pasiekė iš 19 amžiaus pradžios. Tai mūsų muziejinėme etnografijos rinkinio kontekste yra vieni seniausių. Dargi reikia turėti omenyje, kad molis tai ta medžiaga, kuri, na, trapi ir nenuostabu, kad mes jų mažai ir turime. Aišku, pristatysime ir tuos artefaktus, kurie yra, na, turbūt pirkti kažkokiuose turgeliuose ir panašiai, nebūtinai patys valstiečiai bus juos lipdę, tačiau tai yra mūsų muziejinės vertybės, mes jas pristatysime. Na ir paskutinis paskaitų ciklo akcentas bus geležis. Čia jau kol kas, ko gero, na, išsaugojimo prasme, geležis vis tiek yra tvaresnis dalykas, ar ne, ir turite tokių artefaktų? Taip turime. Gal pagal proporcijas, jeigu žiūrėsime daugiau negu molio, mažiau negu kitų, tai su geležimi kaip yra? Tai dar 19 amžiaus pradžioje sakoma, kad na, tai buvo tam tikra ir prabangos prekė vietoje. Čia pas mus Dzūkijoje tikrai yra buvę tų metalo išgavimo tokių vietų, nepaisant to, kad na, ir tos medžiagos turėta, tos pradinės, iš kurios lydyta tos balų rūdos, pelkių rūdos, tačiau vis tiek tai buvo brangus procesas, paskui nuo 19 amžiaus antros pusės jau padaugėtų įvežamų ir tada jau galima labiau pritaikyti kasdienybėje, nusiperkant kažką pigesnio. Tai mes galim pamatyti, tarkim, iš tų jau mūsų minimų artefaktų, tai yra įvairūs antgaliai. Tai yra, pavyzdžiui, ten šakės, kažkokios vienokios ar kitokios noragėliai, yra žeberklai, na, peiliai, įvairūs kirviai, kurie turi savo specifinius pavadinimus, pavyzdžiui, skliutai, tokie galingi, didžiuliai, skirti netgi pagal tai, kokia ranka yra darbinė žmogaus, kai yra rankiams, dešinė rankiams, vedegos, skaptukai, na, įvairūs tokie, ypatingai staliaus įrankių daug yra. Rasa dabar kalba terminais, kuriuo aš tikrai nežinau ir čia galėtų būti auksinio proto klausimynas ištisas iš mūsų etnografinio lobino, ar ne? Vien tik apie pavadinimus kalbantis, bet tai, jeigu aš neklystu, jūs užsiminėte, mūsų regione geležies buvo, rūdąje tapė pelkių kasė, ar tiesa, kad valkininkose ir patrankas lėjo? Tiesa. Tiesa, ar ne? Tiesa, ir dar va, čia jau gal ne tiek aš domėjausi, bet kai buvo pramonės paroda, tai buvo va, ten eksponatas, būtent iš tenai. Iš ten. Taip, va, pasirodo, mūsų kraštas iš tikrųjų yra labai turtingas, reikia tik tai žinoti, kas čia buvo, kokie buvo išmanus ir dzūkai, ir ką jie sugebėdavo pagaminti. Tai aš nebėjau rasę, kad tai tas paskaitų ciklas, bičiuliai, primename, kad jis startuoja spalio 31 ir baigsis lapkričio 28. Diena, šiaudas, medis, molis, geležis, dzūkų kasdienybė. Atrodo labai paprastai skambantis, bet aš nebejoju, kad Rasa ir muziejininkai ten paruoš tokių netikėtų dalykų, ne vien tik tai pavadinimuose, bet ir žiniomis, ir bus labai įdomu. Taip, ir aš dar norėčiau pridurti vieną svarbų dalyką, kad va šitos medžiagos, na, mes ką pastebėm, jos yra gamtinės, ar ne? Ir dar taip neseniai visai, prieš 150 metų ir atgal, na, žmonės kaip ir nelabai turėjo pasirinkimo kažkokią kitą medžiagą naudoti, ar ne? Taip, tai buvo tai, kas buvo aplinkui, ar ne? Taip, besiremiama su tuo, kaip mes vadinam, bendradarbiavimas, ryšys su gamta, aišku, nedėrėtų per nelyg romantizuoti, visaip ten būdavo, bet tai buvo neišvengiamybė ir dermė tam tikrą prasme. Tai gal tai yra galimybė ir šiandien tam mūsų užkištam daiktais pasaulyje tiesiog pasižiūrėti, atsigręžti, ką mes galime paimti iš tos praeities tokio, ką galėtumėm prisitaikyti ir šiandienai.
Na ir prisitaikome. Dabar, jeigu man kas nors padovanotų kepimui skirtą tą molinį indą, aš galvoju, kad su mielu noru dar galėčiau jį panaudoti ir savo kasdienybėje. Jo lab, kad tai pirktiniai tiek keramikiniai indai, jie naudojami iš esmės tą pačią technologiją, ar ne? Na, aišku, tik tai galbūt jau pats apdirbimas kitoks, glazūros ir visa kita, bet pats principas išlieka iš mūsų protėvių, na ir daugelio šalių, ko gero protėvių, tad tie pagrindai. Beje, apie pagrindą. Norint patekti į šį paskaitų ciklą, ką reikėtų padaryti? Reikėtų parašyti laiškelį adresu rasa.stanevičiūtė@alytausmuziejus.lt ir užsiregistruoti. Jeigu netyčia nespėsite nieko tokio, tikrai priimsime, nes paskaitas organizuosime konferencijų salėje, yra jinai talpi ir va, visi galėsime susėsti ir pasiklausyti. Tai štai nepraleiskite, bičiuliai, tos progos, o kadangi mūsų studijoje ir dar viena muziejininkė, Dovilė Balčiūnaitė Svirskė, su kuria mes dabar pakalbėsime apie tai, kuo dabar gyvena muziejus, jo lab, kad muziejus turi ne vieną erdvę ir įvairiose erdvėse. Ypatingai tie, kurie dažnokai lankydavosi muziejuose, ne tik Alytaus muziejuje, gali pastebėti, kad parodų gausa šiais metais iš tikrųjų buvo labai intensyvi ir artimiausiomis dienomis. Tad, Dovilė, kuo nudžiuginsite tuos, kurie užsuka tiek į sinagogą, tiek į kraštotyros muziejų? Taip, tai iš tiesų tas metas intensyvus ir be šio įdomus paskaitų ciklo visą spalį ir lapkritį taip pat kviečiam į šeštadieninės priešpietės. Ir čia sulaukiam tikrai labai didelio susidomėjimo ir iš tiesų dėja jau tenka pasakyti, kad šiuo metu laisvų vietų jau belikia tik į vos kelis užsiėmimus, bet paminėsiu juos, tai būtent šį šeštadienį archeologijos muziejuje 11 valandą, tai pakviesim atrasti lobius iš akmens amžiaus bei ankstyvojo metalų laikotarpio, na, o lapkričio 18 dieną 11 valandą, tai lauksime Matučio memorialiniame muziejuje, kur vyks nemokama šeštadieninė priešpietė sudėliok eilėraštį, tai tiesiog, na, čia pakviesim pažinti dar kartelį mūsų mylimą poetą, jo kūrybą ir šiek tiek gal tokia žaismingesnė forma ir čia ta edukacija labai tinkama iš tiesų įvairaus amžiaus lankytojams. Ir ką paminėjot, tai mes tikrai galim pasiūlyti šiemet tokias labai stiprias ir, na, aukštos tos meninės vertės parodas. Tai jau ir rytoj audiovizualių menų centre atidaroma, na, tikrai gerai žinomų brolių Gataveckų paroda Art, Art ir Art. Na, bet kaip žinia, bet jau juos perkeltinė prasme, art, art, art lietuviškai, tai reiškia dirb ir labai daug, nes parodoje darbai, prie kurių broliai plušo ne vienerius metus, jų karjeros pradžioje aš stebėjausi, kad jie sakydavo, taip, tą piešinį mes piešime metus, du, o galbūt ir tris. Tai visą tai bus galima pamatyti, ar ne, tą rezultatą. Taip, ir iš tiesų vienas, kiek žinau, iš kūrinių, tai berods ir šešerius metus kūriamas ir jis taip pat atkeliavo. Tai tie kūriniai tikrai čia atvyks ir iš Mo muziejaus, ir iš privačių kolekcijų. Labai, labai verta pamatyti parodą, bet turbūt rytoj dar pakalbėsit su pačiais broliais čia radio eterija plačiau. Tai tikrai labai visų laukiam rytoj jau 17 valandą atidarime. Na ir šiuo metu Alytaus kraštotyros muziejuje vis dar veikia Algio Griškevičiaus. Fenomenali paroda, aš čia negaliu neįsiterpti ir nepasakyti, wow, jeigu jūs nematėte šios, neplankėte parodos, nepraleiskite galimybės, niekur nereikia važiuoti. Puikus rinkinys, kuris atkeliavo į Alytaus kraštotyros muziejų ir nepraleiskite tos progos. Aš žinau, kad yra tam tikra tokia subjektyvi nuomonė. Ai, žinote, tas šiuolaikinis menas ten reikia arba tu nieko nesupranti, arba man negražu. Bet čia kaip su skaitimu, jeigu tu nepažįsti raidžių, tu negali perskaityti teksto. Taip ir su meno kūriniais. Tu turi vis tiek žinoti tam tikrą abecelę, o jie gali išmokti lankydamasis parodose, ar ne, ir tokiu būdu praplėsdamas ir savo akiratį, o svarbiausia, pajusdamas tą tokį emocinį užtaisą, nes menas tam ir yra skirtas. Jis pripildo mūsų emocijomis, ne visada jos yra labai pozityvios ir su rausvais akinukais, bet mano nuomonė, tai ir yra meno prigimtis.
Taip, ir iš tiesų šitoj parodoj tokia reta galimybė net tris menininko kryptis išvysti, kas retai nutinka, tai ir fotografija, ir tapyba, ir skulptūriniai objektai. Ir iš tiesų toks nesenas atsiliepimas praėjusią savaitę girdėjau vieną lankytoją, sako, nu wow, tokia paroda, seniai tokioje buvau ir iš tiesų labai smagu, kad į Alytų yra atvežamos tokio lygio parodos, tai labai taip. Galim pasidžiaugti. Ir ta tradicija, kuri prasidėjo, mano nuomonė, jį turės tą tasą, ar, nes iš tikrųjų tie, kurie lankosi, jie kartelę irgi automatiškai kelia, na ir pagaliau pačių ekspozicijų kokybė ir čia, ko gero, visi sutiks su manimi, kad atsiradusi erdvė audiovizualių menų centre, kuri man vis tiek išlieka senoji sinagoga, ji vis tiek turi tam tikrą ir emocinį užtaisą ir ten atrodo tie darbai skamba kiek kitaip, ar ne? O kaip jums? Kaip jums tos erdvės, kurios yra pačios artimiausios kaip žmogui, ne kaip muziejininkui? Kažkaip man asmeniškai tai atrodo, kad ta erdvė visada pripildyta gyvybės įgauna tam tikrą formą ir dar naują sielą, tai manau taip ir dabar vyksta audiovizualių menų centre tos parodos, renginiai, koncertai, jie taip. Tikrai suteikia tokią atmosferą tam pačiam pastatui, dar šiek tiek kitokią ir tas labai faina. Ir lankomumas, aš pastebėjau, nesvarbu, ar tai paskaitos, ar tai koncertai, ar tai parodų atidarymai, tikrai žmonės jau įprato prie tų erdvių, ar ne, ir jie su mielu noru ateina, ar ne? Taip, ir dabar į paskutinius renginius, kur turėjome, tai tikrai pilno salės prisirinko ir, vat, ir Drukteinio paskaita taip. Buvo, ir turėjom Polifonijos koncertą. Irgi puikus. Tiesiog nešim kėdes dar papildomai statyti, kad būtų visiems, kur atsisės, tai tikrai labai smagu. Tad nesnauskite, bičiuliai, pažvelkite į Alytaus kraštotyros muziejaus tinklalapį arba Facebook'o grupę, ten pamatysite visą informaciją, ne viską gal mes kartais suspėjame pamatyti ir pakalbėti apie tai, bet aš tikiuosi, kad iš tikrųjų tas emocinis užtaisas, kuris ar paskaitoje, ar parodoje, jis pripildomos kaip žmonės. O ruduotas metas, kai mes galime po truputį krautis tuos savo dvasinius akumuliatorius, ar ne? Taip. Noriu padėkoti šiandien muziejininkės Rasa Stanevičiūtė ir Dovilė Valčiūtė Tiesvirskė buvo mūsų viešnios. Man visada malonu jūs matyti. Ačiū už jūsų laiką ir tikiuosi, kad ir kultūros taryba patvirtins jūsų projektą ir mes turėsime puikų leidinį ir ne vien tik tai paskaitų formą šiaudas, medis, molis, geležis ir visa tai mūsų krašto dzūkų kasdienybėje taps puikių leidinių, nes prie leidinių teks dar paplušėti, ko gero, ar ne? Viskas procese. Ačiū Jums šiandien. Ačiū labai. Tai buvo pokalbių rubrika. Tikri įspūdžiai ir nuoširdus žmonės. Radio stoties FM 99 rubrikoje pokalbiai. Prie mikrofono Liudas Ramanauskas. FM 99. Daugiau informacijos apie dienos įvykius galite rasti mūsų svetainėje fm99.lt, YouTube ir tinklalaidės platformose bei socialiniuose tinkluose.